Sveiki, visi čia aš Gimirminas ir šiandien žiūrime dar vieną balansito epizodą. Praeitą kartą mes stikom tą mechanikę, kuri mums padės kurti tų priešų mašiną ir įsiprovom į tą strongholdą, kad išgelbėtumėm tą Rolandą, kaip čia rašo. Ir dabar čia jama kažkas, džekas, tai nežinau. Tiesiog taip panašu. Ir dabar tęsim gelbėjimą jau. O, iškarčiai. Oje, čia užsienis, tais. Kurio tos kritikų hitas nebesupratinu. Taškelis yra critical hit. Kaip šiandien? Aplenko gal kažkur. Now what? Kamikadze. Okay. Граната. Watch out, what's going on? I'm hearing more gunfire than usual. Still waiting for a response from my period. Oh, took you long enough. All right, $20 for Roland. That's my final offer. More smart. Aiktus. What? Kas ten buvo per žinkėtas? Oh. Tai pasitaisa jos? Nėra, oi, what? What the F?
Jie čia viso dabar ir sakė. Repairs needed. Taip supratau, kai skyla mokius. Nuskiniai? Nesupratau, išveitai iš šono. Tai dabar neaišku, nukali, nenukali. Ranką šauna, jam pasidaro. Čia aškam. Are you serious?
Eik tu šikt. Tiek nedaug. Šūdinės ginklas, šūdinės, labai labai šūdinės. Nein man nekiek pataikyk. Ką šia? Ai, tasai, vėl aš nebūtų užsidės. Oh my god. Vėl su atšaudės. Dar vienas berės lauder, ai, to šiek tiek. Jau su ano užsakmėse. Damn challenge. Kas padaryti? Opa. Kaip čia gerai gavosi.
taip, kad čia dar kažkokiai. O, ten. Iš kur aš atsirado? Nepamačiau. What? Taigi ką tik mačiau, kad buvo pilna kulkų. Kas per velniava? Eik tu savo. Iš oro visas kulkas zinga, va dabar tai tikrai mačiau. Kaip čia? What? Keista. Su kuo man šaudyt? Pistolet. Šia tik biški. Ne, pasiekai. Ne, ne, man jis ai va, man tik pamiršau, kad man taip rodo viską. Dammit, taip. Eik tu sa. Kad nervina tos plukus kartais. Eik tu šiuk.
What? Nesuprantu, aš tiek damage. Stop this damn thing, hey. Turiu kol kas tam jau. Na, kaip tai reikia. Neima. What? If. Sit him in the Stop this damn thing! Oh my god! Bye bye! Stay away! They'll want to take him somewhere quiet, torture him. I just gotta figure out where. Roland is being taken to a Hyperion outpost of the dust. You better hurry. If he dies, I fear Lilith might overreact. Be honest with yourself, kid. Do you really think you can stop me? Yeah, I knew you were gonna go for Roland. I'm smarter than you. I mean, I don't mean to condescend. That's just a fact. I'm sorry, condescend. It's a word that means talk down to. You got that, kid? Okay, правильно. Стандартно. Verčia, dadas. Ok, vėl jį paėmė. Tiksliau, nuskraidino vėl kitą. Šukništas Džeikas. Reik blemba. Čia korošė dabas. Yeah, I've gone Mach 4! I'm in the danger zone, man. My buddies kicked me out of their gyro squad, and now they're celebrating with a round of psycho head volleyball. Yeah, okay. Blam, aš nesuprantu, kodėl aš negaliu dar pakeisti. Po to tu questą. Ir kur man čia mašiną pasimt toliau? Ei. What the heck? Nope. Keista. Ai, čia ne ta pusė.
pro langą negaliu, prašau. Lema, dabar turiu šitą questą vykdyti, kad galėčiau anavinti. Nes kažkodėl neleidžia pakeisti. Nu, čia ne ta mašina, kurios man reikia. Maximum health, gun damage, and my chance damage. Okay. Which are the most date?
bombearis atsisu prakaišo. Taip, satumė. Kaišimu. O šitie. Ginklais, blem, pasiseka. Firegun. Aš tokį turiu. Eik tu šikt, aš išmečiau vienintelį ginklą, kurį turėjau. Kuris šaudo iš ugnies, blemba. Tai kaip man per tą questą vyn, blemba? Jeigu man reikės iškoti čia ginklą samauti. Gal bus čia? Viskas. Pasiseks. Arba čia specialiai padėtas tai. Eyes deceive you. An illusion fools you all. I move for the kill. Shut up. Should run a priest. Ow. Nėra degančio, manau, na. Bet tai kaip gražinas. Vėl.
Ir vėl nebedaug kokiai. Jos pašaudė tą. Jau paims tas naiką ar kitą. Ten... Pažiūrėti. Šitą nebėtų. Ir elektrinį sopą. Elektrinį. Vėlgi čia. Вот, я на карту попал. Где кто шел? Да ты так трес, до карту сгаем еще. Ir vėl. Lėk šitą mano. O čia, vėl kulkų šiek tiek atsirado. Lema, visur tarp kojų, tarp rankų, visur praskrenda, bet tik nėmės. Su kolkos vaidžiu. Na, skriski čia. Gal negaliu važiuoti. Kažkaip. Shirtless man. Sniping,
Nu mă tocaci. Bella scram, what? The true world revealed. Weakness is now known to me. Splash those suckers! Come on back! Hello. Как-то сохло. Мощно, наверное, там. Тема не видит с высокого гарни. Куда там шалда? My wingman, anytime. Wing. Kom. No, čia gal aš ir pabėgs epizodą. Čia tikrai dar neišgelbėsim to. Valandą per šitą, biškį užsitęsę. Tai jo, laikinkit, komentuokit, dalinkite, spartmarokit ir laukit tų Warlines 2 epizodų. Čia buvo Žygimerminas ir Eta.